Na, ką, sveiki visi, su mumis Jekins Vilas Maškuotis ir šiandien žaidime žaidžiame Russian 54 ir šiandien epizodą aš parodysiu jums blikus spotą, kur galėtume tiesiog farmintis beitvišą arba tiesiog jos pasigaudyti, kai reikia kokio kapi orderio arba norit pasigauti trofėjų. Tavo spotas yra labai labai aktyvus, gali tik metat ir traukiat, ypač jeigu su trim meškerėm gaudot. Čia būna tiesiog, kad einu beitvišką pasigaudyt, pavyzdžiui, kokiem belorepsom ir pasigaunu kelis trofėjus, tai va. Žiūri, geras spotas, žinokit, ir jeigu nori trofėjaus vinį, kaip tik jo reikia čia pasigaut. Tai va, turiu 105 gramų, čia man didžiausias blikas šitam spote. Tai va, spotas yra 91, 113 ir mepė tai yra E4. Tai va, gilis yra 17 cm, va, iš karto turiu bliką, matot. Tai va, geriausias, jeigu jūs gaudysit juos, nu atrodo duot kuo mažiau kilogramų šilką, S24 kabliuką ir musę. Tai va, jeigu neturit musės, galit naudoti megot, bet tą megot nebus taip efektyvu, bet ant musės geriausias masalas yra aukšlėm blikam. Tai va, ir daugiausiai kibimų ant šitų bus, tai va. Ir kartais, žinokit, pasitaiko čia netgi varlė, žinokit. Ne vieną varlę pasigaunu, kokių būna 5 varles pasigaunu per vieną žvejybą ant musės. Tai va, ir turiu trofėjų šiaip čia pasigavę savo patį pirmą varlės ir čia buvo va šitam spote, irgi kaip blikus farminusi belorepsom. Tai va, irgi gali taip pasitaikyt. Ir dabar didžiausias varlė pagauta yra vinigri valeta, kas žinot. Buvo toksai Gugo Osvaldas, man rodos, ir jį aplenkė. Tai va, dabar šitas žmogus yra pirmoje vietoje, nors jie tokio pačio dydžio pagavo, bet užskaitė tą kaip didesnį. Štai, 33 gramų blikas, matot, ant kiekvienos meškerės pažuvė yra. Ant tiek aktyvus šitas spotas yra, grynai tiesiog meta čia ir traukia. Tai va, tas labai geras dalykas yra. Ir pamatot, minutę, turim kelis blikus, aš dar aš čia kalbėjau, netraukiau beveik jų ir panašiai, tai va. Beitvišą, jeigu norit pasidaryti beitvišą, jums reikia atsirakinti, man rodos, 65 procentų, galbūt ir mažiau, bet man rodos, 65 reikia. Tai va, pasirenkat blikį, jums reikia nusipirkti bait bucketą, šitas kainuoja apie 1000 silverio. Ir jeigu norit beitvišą daryti iš kiekvienos žuvelės, negalėsite tai pasidaryti, bet reikės nuo 40 gramų, kad tai būtų, negali būti daugiau negu 80 gramų, nes kitaip negalėsit pasidaryti beitvišą. Tai va čia. O tame biški ir sunkesnis dalykas yra, biški sunkiau prisigaudyti yra, nes turi būti tam tikras dydis. Tai va, ir būna kartais čia pasako kokia kuoja, bet aišku, čia biški retesnis atvejis. Buvau pasigavęs šią trofėjinę kuoją, buvau pasigavęs aspą iš viso salatę šitam spotin musės. Čia nesulaužėm meškerės ant kilograminės žilkos, ten viena buvo. Tai va, visai aktyviai kimo, tai va, kaip sakau, geriausia nuo fluorokarbono, man šitos buvo pakeibę. Kilas 800, tai va. Ir belorepsas, kodėl geras žuvis yra, kodėl jom beitvišą apsimoka farminti panašiai, kai jos aktyvės atgaudyti jos. Nes jeigu pagausiu trofėjų, žinokit, skaitykit jūs turtingi, tai va. Nes trofėjai 700 duoda beveik. Ir jeigu kavinį pataiko, tai būna duoda virš gero 1000. Tai va, tikrai daug duoda. Ten tas yra šiauriosim dalykas. Man štai dar blikų matot. Tikrai aktyviai kima, tik tai ne visada. Pasigauna tie didesni, tai va, štai čia reikia pasėdėti. Tai va, gerai, štai dar vieną turiu. Va, ir jeigu gaudysit, patariu gaudyti tik tai dieną. Žinokit, nesvarbu, ar čia saulėta, ar apsiniaukę. Saulėta, aišku, bus aktyviau, jos labiau mėgsta saulę, bet jeigu naktis, nepatariu gaudyti, nes naktį jos beveik ir nekimba. Čia tokia dieninė žuvis, kuri kimba dieną, tai va, toks dalykas. Ir metam maždaug čia va prie kranto. 24 gramų, matot, tokias dukės kimba, tai va, reikia aukštai ir sulaukti didesnių, kada pasitaikys, nes visada didelis vienėjimas. Ir štai dar vienas va blikas, kur čia dingo. Ok, ateik čia, pas mane. 38 gramų, tai va, nuo 40 gramų yra baitfish size'as, taip pat dydis, nuo 40 gramų gali pasidaryti į baitfish. Nes belorepsa, šiaip jeigu kas nežino, kaip jinai atrodo, tai yra patokia. O tikrai irgi turiu jos pasigavęs. Lampai, osom tokia žuvis, sakyčiau. Visai fun jos gaudyti yra, tik tai va, kibimai gan lėti. Aš tai turim jau beitvišo. Blika, tai va, beitvišas, kada galit padaryti nuo beitvišo, ar bus markerinis blikas. Nuo 40 gramų kaip tik yra markeris, tai galit inventoriui žinot, kur kada galėsit daryti, bet jeigu daugiau negu 80 gramų, negalėsit padaryti. Tai va.
Ir štai dar vieną turim. Blikamo dar vienos beitfišos. Matot, tik išlindo saulė, iš karto didesni blikai pradėjo kipti ir efektyviau kaip pradėjo turiu. Nes lietus nėra geras dalykas šiaip blikam, bet nėra blogas. Vis tiek jų pagausit, bet ne tiek daug. Bet geriausia yra, kai yra saulėta, ryte, dieną ir vakarop kimba. Va tik tai naktį tai neblogai kimba, sakyčiau. Va, turiu dar kelias beitfišus pasigauba. Tik atėjo saulė, matot, ir beitfish size'ai pradėjo kaip tai va, tas yra labai awesome dalykas. Matot, ant kiekvienos meškerės po bliką yra. Ant trečios meškerės, tai jau čia spėjau nebe bliką turiu. Nu, davai, atikti čia, kur iš čia bėga man. Nes matot, labai toli nunešė, tai čia spėjau neblikas buvo. Čia galėjo būti kokia kuoja, arba varlė, jeigu norit žinot, kad tai varlė, tai tiesiog staigiai tiesiog neria. Ta plūdinė eina net nei šono, nieko, nei pakimba, tiesiog sunėra kiek gali, taip dugnan ir viskas. Taip yra varlės kibimas, tai yra varlė irgi, čia gali pasigauti trofėjų, bet trofėjaus nereikia vinigri valėti, nereikia tam trofėjų kardį. Tai būtų šiaip visai cool, jeigu reiktų kokio trofėjinės varlės, bet nereikia. Tai va, nes šiaip trofėjinė varlė, aš jau turiu pasigavęs, bet man rodys, nerodys jos, jo, moskytą turiu ne savo didžiausią pasigavęs. Dabar va, pabandysiu, kurią dieną reikės dar pabandyti pasigauti Ulburgę, nes Ulburgė reikia trofėjų sklytį, nes Ulburgė gan nemažai šitą trofėjų turiu. Tai va, bandau surinkti visus, kada nors, nes tik tai bile karpis bus labai labai sunkus dalykas, tai va, nežinau kaip bus. Štai, turiu varlę, matot, va, iš karto 80 ramų, nice, visai nebloga. Tai va, su varlėm, ką aš darau, irgi pasidarau frogis bait, štai. Ir va, nice. Dar vieną beitfišą turim. Tai va, su jom negalėsit gauti belorepsų, bet vis tiek. Galit kitą žuvis gauti, panašiai. Ir aš tai iš karto čia nėra dabar vės atsirado, tai biškiai nepatogu. Tuo metu kažkur 30, dažniausiai gali biškiai toliau, irgi kimba. Tai va, žiūrint nuo meškerės, kokios gaudot mano meškerės, bent jau yra. Pavyzdžiui, šita yra 7 metrų. Tai va, gan ilgoka tokia meškerė. Sakyčiau. Dėl dėl to, o kažkur tokiem va čia spėjimai bus neblikas, čia bus kokia kuoja, nes agresyviai ima, nes dažniausiai kuoja taip ir būna, gerai, čia atrodo lyg pakimba, bet neužkyvo, gerai, kasgi čia, neužkimba man, gerai, pradingo, tai va vės nėra geras ženklas, nes kai vės yra gan sunku mėtyt, tas įplūrinės yra panašiai, tai va. Tas nepatinka man, bet nieko tokio. Tavo paspausiu dabar N raidę. Nuosiu baitfish, blik ir štai čia galim daryti, savo make. Bet tai va, jeigu galsit su blikais, baitfishu be lenkokio ir jums reikia 85% ant bottom fishing, nes turit atsirkinę būt baitfish rigą. Ir nesvarbu ir su varlę galsit, irgi reikia baitfish rigo, tai va, štai pasigaminam tos blikus. Galėsiu nueit, pavyzdžiui, pabandyti pagauti kokių belorepsų, aišku, tiek neužtenka jom. Labai greit susinaudosit, žinokit, ir paskui reikės vėl eit gaudyti. Taip pat turiu bent jau 20 kokių pasirinkti ir tada bandyti eit gaudyti jas. Tai va, gerai, aš tada dabar išsitrauksiu meškeras, eisiu parduosiu. Tai va, silverą aš jų daug negausit, nebent markerinės kokios būna panašiai ten, tai trofėjus, man rodos, virš 10 silverą kažkas tokio duoda. Tai va, jos dėl silverą neapsimoka labai gaudyti, bet jeigu esat mažo lygio, būna kokie kaviniai. Reikia tų blikų, tai galit sumegot, pabandyti pasigaudyti, su kuo mažesnį kabliuką stengiatės užsidėti ir turėtumėt pasigauti, aišku, ne taip efektyvų, kaip ant musės yra, bet vis tiek efektyvų. Tai va, šitas spotas yra belenkaip aktyvus, jis jau belenkiek laiko aktyvus ir visada kimba ir kimba blikai. Tai va, tas yra awesome dalykas, tam spotė ar varlė va kartais pasitaiko varlė. Tai va, visai nice, tokios būna pakimba, štai esame prie pat spono. Einam per tiltą, pasižiūrėsim, galbūt kavinį yra, nes aišku, nepraduosiu, nebent bus tokio dydžio. Jo, mat, va, reikia po 50 gramų, pavyzdžiui, vieną turiu, šitos negaliu padaryti. Virš 70 gramų, reiškia, negalim padaryti beitfišo. Tai va, ir jeigu priduočiau, mat, 32 silverio užsidirbčiau, va, yra mažesnių. Reikia 5, už turiu 4, tai va, gerai. Maždaug, jeigu parduotumėt jas tiesiog, tai va, irgi užsidirbtumėt nedaug. Matot, jeigu ne markeriai, tai taip po 5, taip po centus įgausit, bet jeigu markerinis blikas 3,45, pavyzdžiui, tai va, visai neblogai duoda, tai va, ir vakar buvau per leikę, gaudžiau, pasigavau pagaliau savo patį pirmą ledercarp trofėjų, tai va, žiauri awesome dalykas, žiauri gražiai žuvis,
visiškai nesitikėjau, žiauriai nesitikėjau. Galvojau, ble, karpį kokį turiu, amūrą, vis geriau, tikrai daug geriau negu graskarpius, bet ble, karpio labiau norėtus, trofėjus dar pasigaut, bet man tikrai labai labai tinka, nes aš neturėjau leder karp trofėjus dar, tai jis gan retas palyginus yra. Tai va, manau, baigsiu šitą epizodą, tai va, žiauriai ačiū visiems pažiūrėti, su mus buvo Šmiškutis, nepamirštam buvo savo like, subscribe, mygtuką ir ate.